Jo, tai šiandien kaip ir planavom filmuoti iksiuką, bet dabar tai saulė, tai lietus, apsiniaukė, tai sakom, gal rytoj geriau. Šiandien nuplaukė šitas filmavimas, bet iš talies gal ir visai gerai, nes dabar varau dar filmuoti švaros imperijai. Tai toks biški busy šiandien, po to dar turi daktarą skambinti, nes panašu, kad čia sudėtinga tą MRT pasidaryti. Ta prasme, šeimos daktarė negali siuntimų išrašyti MRT, turi tik traumatologas arba, jo, kažkas tokio. Turi šiandien dar skambinti traumatologas, tikiuosi nepaskambins per filmavimą. Ir dar jį reikės įtikinti, kad man reikia MRT. Nu, žodžiu. Įdomu, kada čia šitą pabaigs statyti, pilnai rengt. Tai pakankamai čia jau greit, aš suprantu, tai jeigu čia jau valymo darbai. Filmavimai baigti. Dabar reikia į senukus. Ir dar užšoksiu iki McDonald'o, ten susitiksiu su vienu sekėju, Andrium. Lema gerai. Gerai turėti daug sekėjų, nes atsiranda žmonių, kurie atiduoda daiktų, kuriems jų nereikia. O man labai reikia. Andrius man vos netiduos pusę komplekto GoPro laikiklių visokiausių. Bėda tas su jais, kad jie originalus pakankamai brangus yra. Tikrai brangus, kaip už plasmasės gabalą. O pergant iš kiniečių labai ilgas atsintimas. Tai va, Andrius man biškį pagelbės. Visa kolekcija. Žodžiu. Liuks. Nu, labas, kuvaldėlė. Labas. Nori iki senukų pasivažinėti? Ne, noriu, kodėl tu taip sugalvoji, kad nu, kas nors nori. Nu, man reikia iki senukų, galvoju, tave prigriebčiau. Niekur aš neįsiu, oras lėvas. Ne, blogas tas oras. Grįžau, įsimaudžiau su halatu, sėdžiu ir man zaibys. Supratau. Gerai, tai tada vienas važiuosiu. Galvojau, pralinksminsiu tave. Tai man ir taip linksminsiu. Tai matau. Taip, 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 taip. Ką, grįžtam prie švitrinių. Paimsim 3 lakštus 120. Tada 3 lakštus 320. Tada 3 lakštus 600. Na ir finalė, aš manau, geriausiai 1000 kokį. 1000 trys lapai. Jo, man gavau komentarų, kad su to jau, su tais smulkiais lakštais reiks su vandeniu plauti, tai su vandeniu šlifuoti bus dar geresnis efektas, tai taip ir darysiu. Čia jau 2500 eino savo, čia jau peiliams poliruoti. Na ir viskas, daugiau atrodo, nieko čia man nereikia iš senuko. Pradėjau žiūrinėti dažų visokiausių. Galvoju, vis tiek būtų žiauriai fainė tą baidarę, jeigu kažkoks būtų įmanomas būdas nudažyti ją Lietuvos trispalvę. Bet pradėjau domėtis, kaip apskritai dažyti polietileną, nes šita baidarė yra iš to paties polietileno medžiagos, kurioje mes matome visi maišelį ir panašiai. Jis yra labai atspari visoms medžiagoms kitoms. Neįranti. Tai aš čia radau tokį, kad pirmą tą baidarę reikėtų apdirbti acetileno liepsna, nu ten tokia labai aukšto karščio, didelio karščio liepsna. Tai kaip suprantu, apkaitinį tą baidarę ir per valandą laiko turėjau dažyti ir dažai tinka tokie patys kaip ir melaminui, žodžiu. Aš čia nelabai nusimanau, čia nežinau, reikėtų ieškoti ekspertų, kurie apsiema visokiais dažymais ir klausti jų, ar įmanoma polietileną nudažyti. Nes čia labai geras pavyzdys, jūs paimkite paprastą maišelį ir jį nupurkškite su kokiais nors dažais. Tai jūs maišelį lankstysit panašiai, naudositės ir tie dažai nesilaikys, pradės trupėti. Tai iš tos pačios medžiagos yra ir baidarė. Tai ar ją įmanoma nudažyti, nežinau. Gal kažkas tarp jūsų yra užsimantis dažymų ir nusimano šitose reikaluose. Dabar palieku dažų skyrių, einu nusipirkti švitrinį. Taip, ką mes turim? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 9 lipdukai. Wow, čia užteks, nežinau, vis baidarė apklijuoti iš visų pusių. Ir turim 1, 2, 3, 4,
penki, šeši. Ir šeši laikikliai, bet kai kurie yra jie lenkti, neplokšti. Tai lenktų nemanau, kad kažkur panaudosiu. O šitie plokšti, tai keturi plokšti, tai realiai irgi viskam užtenka. Manau, rytoj gal važiuosiu pas senelį jau dirbti prie baidarės. Jis atrodo žiauri fainas. Šiaip matęs aš jį, bet asmeniškai niekad neturėjau ir nenaudojau. Čia jisai skirtas šiaip prie rūbų, ant kepurės, napelio, dar kur nors prisekti. Spiruoklė gan labai stipri, tai sukandimas labai tvirtas. Tai gal nieko, kažkur gal panaudosiu. Mano visą laiką vlogai dabar kažkaip iš dienos momento persikelia į nakties momentą. Ir dabar, kadangi jūsų prenumeratorių vis kiekvieną dieną didėja sparčiai, gal kad karantinas, gal kad artėja vasaros sezonas, gal kad artėja kelionė, nežinau. Ir pagalvojau, reikėtų padaryti listą. Nes dabar pas man yra YouTube listai, playlistai, jeigu kas nors esate žiūrėję. Grojaraščiai, kelionės, Skandinavija, Nemunas, Bali, po to dviračio aplink Bali, baidarių žygiai, Namibija, Norvegija, pirmoji kelionė Slovakija. Ir pagrindiniam puslapiu jūs matote populiarus, tai čia nais YouTube'as atfiltruoja pagal peržiūras, kurie video yra jau top, tai tas mano dabar turi net 73 tūkstančius peržiūrusius dienos miške. Įkelimai, po to aš iškėlęs Nemuną, dviračių kelionės užsienis, Bali visą ir baidarių žygį. Bet kas man nepatinka, kad populiarus video, nu, jie nėra tie video, kurie mane reprezentuoja 100%. Nu, ta prasme, tai aš pagalvau padarysiu playlistą, tokį, čia, ta prasme, ir jūsų noriu tokio prašymo mini. Noriu padaryti tokį playlistą, kuriame būtų, labiausiai aš atsispindėčiau, kas jums, pavyzdžiui, buvo top 5 ar top 10 video, patys įdomiausi susižiūrėjo video iš mano apskritai visų sukurtų video. Dabar mano kanale dabar yra 513 vlogų. Tai va, iš šitų vlogų aš galvoju atrinkti pačius top. Tiek video įdomumų, tiek kažkokią emociją ir tiek, kiek aš pats esu įdėjęs indėlio į tą vlogą. Aš jau tokiu iš jo kitokiu namų darbų pasidariau ir savo artimų draugų paklausiau, kas jums, pavyzdžiui, įdomu ir kas patinka. Persimečiau iš čia į čia visus tos vlogus, tai čia nais gaunasi kiek, koksai 15-20 vlogų, tai sąlyginai iš 500 vlogų mažas skaičius, o voras ant sienos. Tai aš pagal save ir pagal draugų reakcijas, taip, 11 metų ant tatamio, tada motyvacijos bomba, kai užmyniau su Amir į trolių kelią. Tada, žinote, mama galėjo būti paskutinė, kai ugnikalnis išsiveržė. Tada pusę metų ant dviračio, na, apskritai, man sakė, visi mano video, kur yra apibendrinantys, jie visi geri. Tai aš juos principę visus beveik jau sudėjau. Tada, nu, įdėjau šitą, toksai irgi vis tiek įdomus, 3 dienos miške, nors man sunku sakyt, kad jisai taip 100% apibūdina mane. Na taip, jisai pagal peržiūras yra tope, pagal laikus ir komentarus taip pat beveik tope, tai, nu, tai taip ir įdėjau aš jį. Bet jisai tikrai man nėra the best. Po to didėjau, kai susitikau su Viljamu ir kai pasakojau apie Omahos paplūdimį, man čia irgi labai toksai svarbus ir stiprus video. Gal jisai buvo ne visiems įdomus, nes kas nesinai mane pradėjo sekti, net nežino, kas yra Viljamas. Tai, nu, jo, bet man šitas video labai svarbus ir labai stiprus, tai aš jį tikrai įdėjau į šitą listą. Dunkirkas, šitas buvo video principe visas istorinis, apskritai visiškai istorinis video. Ir turbūt kas iš jūsų matė, atsirado tikrai žmonių, kuriems netiko, nes kaip čia aš keliauju dviračiu, kažkaip vieną tokį šoro, tik apie karą, apie Dunkirką. Tai, bet aš labai įdėjau daug laiko žiūrėdamas visokias dokumentikas ir panašiai. Ir kai tu keliauji dviračiu, tu neturi tam laiko žiūrėti dokumentikas vien dėl to, kad tau reikia minti dviratį.
Vienas faktorius, antras faktorius, tavo baterija irgi nėra amžina, o tau tikrai reikia ir įsigilinti, ir Google paskaitinėti, ir visokias Wikipedias, YouTube video, kurie yra ne po 5 minutės, o po valandą 5 minutės, tai tikrai aš šitą istorinį video darydamas, aš skyriu kokias 3-4 dienas prieš visą šitą vlogo sukūrimą, grinai, kad analizuotų Dunkirko visą istoriją. Tai ir pats tas sumontavimas, ieškojimas kadrų, tai man pačiam asmeniškai įdomu antras pasaulinis. Ir jį dar sumontuoti per kelionę ir būtent Dunkirke, pačiam Dunkirke, kai aš įminiau, jo, čia dar įdėjau savo kadrelį. Čia mano kadras iš Dunkirko paplūdimio. Tai man labai buvo šitas stiprus video, todėl būtinai į listą irgi įtraukiau. Po to šitas video yra visiškai, ta prasme, dugne, bet čia meilės ir darbų įdėta belė kiek. Ir ne tik mano, bet ir Karolio. Čia yra tik 300 peržiūrų, bet mes kartu su Karoliu padarėme radistų portretą. Finaliais taip atrodė. Nu, čia su radistu to portretu ilga istorija buvo, bet aš tai traukiu į listą vien dėl to, kad, nu, sakau, video gal kažkam neįdomus, bet aš įdėjau labai daug laiko, į tą paveikslą įdėjau labai daug laiko, tai man natūraliai norisi tą video iškelt aukščiau, o kažkur nenuskandinti. Taip, to paskutinis kelionės vlogas, o koks piktas, iš Skandinavijos kelionės, tai tokia tikrai labai emocinė diena buvo, kai grįžau į Rotušę, visi čia mane pasitiko, tai reikėjo šitai kelt būtinai. Kai perplaukiau Nemuną, man šitas irgi buvo stiprus video, naktis ant trolio liežuvio, tai čia irgi kosmosėlis, kai čia nakvojau šitoj vietoj. Tai negalėjau šito praleisti. Na, įdėjau ir Kauno marių, kai traukiam tinklus brokonierių. Nors man asmeniškai tai nėra kažkoks toks žiauriai ypatingas video, bet, nu, visai įdomus, daugam įdomus, tai ir jį įdėjau. Kai užkopiau jau ugnikalnį per savo gimtadienį, ten naktį, tai žodžiu, čia irgi buvo epic vaizdas. Tai tokio dalyko irgi negaliu praleisti. Šitas iš viso mano yra toksai labai emocinis, bent jau man asmeniškai video, čia kitam žmogui gal žiūrint nelabai, bet čia yra mano pirmosios kelionės į Norvegiją intro. Ir aš to kelionį keliavau be išmanaus telefono, tik su mygtukiniu telefonu ir tik su popieriniais žemėlapiais. Tai pati pirmoji kelionė. Yra visas playlistas tų vlogų, tai kas nori, galit pažiūrėti. Tai intro įdėjau, nes, nu, čia jau mano istorija. Ketvirta savaitė, paskutinė savaitė Afrikoje, visai neblogas gavosi video apibendrinantis, kaip mums sekėsi Afrikoje keliauti mėnesį laiko su dviračiais, tai įdomi istorija, įdomi kompanija. Tai reikėjo tikrai irgi šitą įdėti. 95 dienos Norvegijoje. Būtent tiek dienų aš užtrukau minti dviratį tik tais Norvegijos teritorijoje. Tai 3 mėnesiai. Taigi tokį apibendrinantį video, kuris visą laiką bent jau man gaunas toksai emocionalus, tai norėjau irgi padaryti. Negalėjau praleisti šito reikalo. Čia šiaip draugas Vaidas sakė, kad jam šitas geras. Nu tikrai aš čia prie montavimo nemažai pasėdėjau su Bali vienu vlogu. Čia vienos labiausiai lankytinų vietų Bali saloje. Nu ir toks smagus video gavosi, gražus, čia kriokliai, džiunglės, šoknė žmonės, žodžiu. Visai įdomu, tai galvoju irgi reikia dėti. Kaip žinoma, mane supakavo milicija, tai čia buvo epic momentas keliaujant Nemuno kelionėje su baidare, tai irgi negalėjau praleisti. Geriausi dronų kadrai, tai šitas vlogas būtent iš Lofotenų. Na ir tikrai čia nais geriausi dronų kadrai. Tai norėjau va tokį dar įdėti vlogelį. Nordkapas tai 100% niekur nedingsta. Jisai šitam listė turbūt yra top of the top. Tiek emocija, tiek vaizdu. Nepraleidžiamas video. Kodėl mes keliaujame? Įdėjau vlogą, kur... Iš šitą vlogą sudėjau visus keliautus, kuriuos buvau sutikęs per 6 mėnesių kelionę.
Jo, tai 6 mėnesiai ir čia N blokų keliautojų visus sudėjau, visiems kaip padėka, kurie prisidėjo prie mano kelionės tiek emociškai, tiek finansiškai visiems. Tai šitos žmonės visus sudėjau, tai irgi čia toks kaip padėkos video ir gavosi labai fainas ir emocionalus. Tai va, nežinau kiek čia gavosi video, ne per daugiausiai, bet jau šitas playlistas yra, jūs rasite jį pačiame priekyje, įsijungę mano YouTube kanalą. Jeigu turite savo favoritus video be šitų paminėtų, parašykite komentaruose, pagalvosiu, ar juos pridėti ar ne. Tai gal aš kažką praleidau, nes sakau, 513 video jau esu sukūręs per 5 metus. Tai jau auga ta amplitudė iš skirtingų tų vlogų tipų yra. Tai parašykit, kas jums irgi žiauriai patiko, arba įdomu buvo, arba labai naudinga buvo. Tai gal va irgi įtrauksiu tą playlistą, nes man va norisi su tuo playlistu naujam žmogui atėjusiam, kad jisai tą playlistą peržiūrėtų ir plius minus susidarytų kokią aš asmenybę. Nes kartais sudėtinga ten iš vieno vlogo ar dar kito, kuriuos dabar pastoviai keliu, susidaryti, bet tu kai įkeli jau savo best of the best, nu, žmogui plius minus aišku. Populiarūs įkėlimai, aš nesakyčiau, kad tai taip pagal peržiūrą žmonės labiausiai juos domino ir panašiai, bet ar tai yra tai, kas mane labiausiai apibūdina, nežinau, sunku pasakyti. Tai va, aš manau, šitie labiau mane apibūdina. Tai lauksiu labai komentarų, pažiūrėsim, kas jums patinka. Ir jo, rytoj jau kaip ir BMW filmuojam, tai tą sufilmuojam ir manau, rytoj galim šveist baidarę. Tai va, iki rytojaus ir iki.